Sveiki, jūsų dėmesio yra Seinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, ką matysite šiandien. Kokia buvo praėjusi savaitė mūsų krašto sergėtojams? Galima pasidžiaugti, raseniškai geria tikrai geros kokybės vandenį. Praėjusią savaitę mūsų krašte užfiksuotas nedažnai pasitaikantis sukčiavimo atvejis. Atrodo, jog šventinis šurmulys mūsų rajone jau nurimo, tačiau patys raseniškai vargo. Praėjusią savaitę Raseinių policijos pareigūnai pradėjo ikiteisminius tyrimus dėl vagysčių, plėšimo, vieno sukčiavimo atveju bei smurto artimoje aplinkoje. Na, galbūt ta savaitė buvo tokia pat kaip ir ankstesnės šių metų savaitės, bet ne praeitų metų pabaiga ir iš viso užregistruota ikiteisminių tyrimų yra 11. Turbūt savo įvairumų įdomi savaitė tuo, kad įvairių nusikalstamų veikų užregistravome. Tai ir smurto artimoje aplinkoje vieną atvejį, ir 3 vagystės, ir bandymą papirkti pareigūnus, ir naminės degtinės gamybos atvejis užfiksuotas. Tai šitas atvejis yra vienas iš paskutinių ikiteisminių tyrimų pradėtų policijos komisariate. Dar praeitą parą sulaikytas vienas įtariamasis asmuo. Tad daug informacijos kol kas negalime teikti išskyrus tai, kad praeitais metais irgi buvo būtent tas pats asmuo ir kito asmens sodyboje arba greta sodybos taip pat sulaikyti Šiaulių apskrities vyriausio policijos komisariato pareigūnų. Tad nemetė savo verslo nei vienas, nei kitas ir vėlgi pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl naminės degtinės gamybos. Taip pat yra fiksuotas vienas plėšimas įvykdytas gatvėje. Iš piliečių buvo pagrobtas telefonas. Yra fiksuotas daugiau dar turbūt pažeidimų fiksuotų yra kelių policijos. 10 atvejų nustatyta kelių eismo taisyklių pažeidimai. Neblaivių asmenų pristatyta į policijos komisariatą iš viešos vietos 7 atvejai nustatyti asmenys ir pristatyti išblaivinimai. Prevencijos poskirio pareigūnai yra surašę 24 administracinės teisės pažeidimo protokolus. Tai, reiškia, savaitė buvo pakankamai įdomi, sudėtinga ir tiek darbinga turbūt, taip galim sakyti. Nustatytas tiesa vienas sukčiavimo atvejis, kada apie sukčiavimo atvejį, tai vėlgi galima pasakyti, kad tiek nukentėjęs, tiek sukčiauti pradėjęs asmuo yra abu dalinai, sakykime, kaltas ir pats nukentėjęs, galbūt taip tiksliau būtų pasakyti. Tai šiuo atveju pilietis bandė pas privatų asmenį išsikeisti pinigus į dolerius ir išsiuntė tam tikrą pinigų sumą internetinės bankininkystės būdu ir negavo dolerių žaidžiant pokerį. Tai va, tai vėlgi patartume laikytis teisės aktų visiems piliečiam ir pinigus keistis tik tai tuose įstaigose, kurios yra įgaliotos šitą daryti. Tai yra bankai, pinigų keityklos, kredito unijos, kas gali keisti pinigėlius, kas turi licenzijas šitam darbui. O tokie veiksmai, kada pilietis pats keičiasi pinigus nenustatytoj vietoj, gali užtraukti tam tikrą atsakomybę ir tam piliečiui, kuris pasinaudojo neteisėtą veiką. O sakykite, ar dažnai tokio atveju pasitaiko mūsų rajone, sukčiavimo tokio atveju? Toks atvejis yra iš viso kol kas ir fiksuotas mūsų rajone pirmas. Šiaip tyriant šitą atvejį yra paaiškėję aplinkybių, kad tai yra ne pirmas nukentėjęs asmo, bet ikiteisminis tyrimas. Tai daugiau aš pakomentuoti negaliu. Na ir vėlgi visus asmenis norime įspėti ir dėl savo kortelių saugojimo, bankininkystės kodų saugojimo, kad nelaikytų kortelių ir kodų kartu, nes vienas atvejis yra fiksuotas toks, kada iš piliečių buvo pavogta kortelė, tuo pačiu pavogti ir greta buvę kodai ir nuimta pinigų suma 1000 litų nuo banko sąskaitos. Tad reikėtų kažkaip šitos kodus įsiminti, geriausias turbūt dalykas, o jeigu jau laikyti kažkur užrašytus, tai nelaikyti prie kortelės arba kartu su kortele. Tai tokių patarimų turim iš praeitos savaitės. Sakykite, ar su automobiliais su bandymais pavogti jau aprimo kažkiek, tai nefiksuota daugiau tokių atvejų? Na vėlgi, su pačiais automobiliais tų atvejų kaip ir dar yra tokių signalų gauta, kad buvo bandyta patekti į automobilius, tačiau yra kita blogybė, tai yra
pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl apvogtų trijų automobilių iš salonų vagysčių. Būtent nakčiai paliekami automobiliai kiemuose ir nesignalizuoti. Vagys braunasi automobilius ir pagrobė, aišku, turbūt nedidelės vertės turtą, magnetolą, sakykime, už 50 litų, bet pats įsibrovimo atvejis, spinelės išlaužytos, jau sudaro didesnę žalą. Tad turbūt reikėtų visiems pagalvoti ir apie tas vietinės signalizacijas, kur atbaidytų mažosius vagišius arba tos smulkiosius vagišius, kurie ne automobilius vagė, o vagė daiktus iš automobilių. Praėję metai bendrai Danijos ir Lietuvos uždarai akciniai bendrovai Norvilita buvo kupina iššūkių. Smarkiai plėtėsi gamybos ir eksporto mastai, didėjo darbuotojų skaičius, o kur dar skandalas su stipriu politiniu prieskoniu. Tačiau 2012 jau užmarštyje, 2013 tik prasidėjo. Jau tradicija yra tapę, kad šios įmonės darbuotojai, tada, kada mes visi švenčiame kalėdinių naujametinių laikotarpių, dirba net po kelias pamainas. Švenčių metu Norvelitos gaminamos produkcijos paklausa išaugo 10-teriopai. Tad atslūgus šventiniam darbymečiui visas gausus kolektyvas pakviestas pasidžiaugti atėjusiais naujais metais. Kasmet čia pobūviai turi vis kitokias temas. Pernai prisiminti animacinių filmų, meninių filmų herojai, šiemet vakaro tema – pasaulio šalys. Tad tarp besilinksminančių buvo galima pamatyti Norvelitos darbuotojų ir su indiškais, rusiškais, žydiškais, lietuviškais ar net rytietiškais tautiniais apdarais. Ir kodėlgi Norvelita ne imperija, juokavo įmonės savininkai, šiam pobūviui pasirinkę Romos laikų valdovų rūbus. Šiandien turėtume jūs, mes esame Viktorija ir Jordanas, kurie labai didžiuojamės, kurie... Tikrai dėkojame jums, kad jūs esat su mumis, nes mes ne visada būname patys geriausi, ne visada mūsų kieme būna šventė, galbūt ne visada būna lengva ir paprasta, bet patikėkit, mes tikrai labai labai stengiamės, kad visiems mums būtų kažkiek geriau, kad mes jaustumėmės patikimai ir drąsiai, kad mes tikrai žinotumėm, ką mes darysim rytoj, ką darys mūsų vaikai, kad mes būtumėm saugus savo šeimose. Ir jeigu mums tikrai neužtenka asmeniškai laiko prie kiekvieno ir su kiekvienu pabūti, tai žinokit, kad visą laiką mes vis galvojam apie visus, jeigu ne individualiai, tai kaip komanda tikrai taip. Šios dienos tema buvo labai netikėta ir mums nutesta labai greitai. Tai nežinau, gal pasveikins Jordanas. Bet mūsų mintis yra ta, kad viskas prasideda nuo pat pradžių. Ir kaip Julius Cezaris išėjo ir pabandė užkovoti. Nežinau, kaip jam pavyko po to, kadangi gyvenimas yra etapinis. Tai mes kovojam kiekvienais metais ir kiekvieną dieną. Ir minėti tie auditų kiekiai, labai ačiū, tai yra Julio Cezariaus kovų laukas. Mūsų nauji klientai, kur šiandien mes irgi turim, ponas Dernė iš Danijos gal prisistatys, tai irgi yra mūsų kovų laukas ir aš linkiu visiems kovoti draugiškai, kovoti su šypsena, kovoti vardan rezultatą. Ačiū labai ir aš tikiuosi, tikrai šiandien bus labai linksmas ir gražus vakaras. Na, šiandien tikrai turbūt galbūt perteikėm kitą prasme. Ir aš šiandien pasirodžius prieš jūs su tam tikrą aprangą, bet aš tikrai galiu su jie rodytis, nes aš tikrai didžiuoju jumis ir aš esu išdidus, kad turiu tikrai tokį gausų stiprų kolektyvą, kuris gali daug ką nugalėti, kurio turbūt tikrai mūsų visos sėkmių visi tikrai labai daug kas pavyti, mes kartais ir turim nemažai priešų ir turim draugų, kuriuos mus palaiko. Bet vien dėl to, kad jūs esate tokie stiprus, tai tikrai mūsų konkurentam ir aplinkiniam ir dar kažkas ne visiems kas labai tikrai patinka. Bet naudodamos progą, norėčiau jums tikrai padėkoti už visą jūsų, kaip sakant, triusą, atsidavimą, darbą, nes tikrai padaro daug. Mums tikrai pavyko, manau, kad suburt pačius stipriausius žmonės šitoje apskaityje, kurie tikrai pas mus dirba. Kankamai labai gerai dirba, mūsų rezultatai tikrai. O tik tais, kaip sakant, reikia gerai dirbti ir visi norai
daugmaž kas mus kaip ir druskos, ir cukraus, ir vienu žodžiu viską reikia patirti per save įgyvendinti, tada tu supranti, kas yra gyvenimas ir kas yra sėkmė, kas yra laimė, kas yra praradimas, tu tada visai kitaip žiūri. Audringos ovacijos, jukščių dviejų žmonių gimtadienis! Jau 17 kartą vykstančios šventės metu yra pagerbiami geriausiai įmonės darbuotojai. Įmonės savininkė Viktorija Kenstavičienė sveikindama darbuotojus kalbėjo, kad nuo šiol atverčiamas naujas Norvelitos tradicijų lapas. Už nuoširdų ir ilgametį darbą įmonės specialistai bus apdovanojami garbės ženklu. Šio ženklo sertifikate rašome metalas žalvaris, dengtas 24 karatų auksu, juvelyrinė amalė ir juosta muaras. Garbės ženklai įteikti pirmiesiems 5 Norvelitos darbuotojams. Janinai Bitieniai, Laimutė Jurašieniai, Vidonijai Mosėjieniniai, Stasiui Pielėkiui, Reginai Grigaliūneniai. Kiekvienas apdovanotas Norvelitos garbės ženklų buvo pakviestas nusifotografuoti ir pasirašyti įmonės garbės knygoje. Ši tradicija dar tik pradėta, sakė personalo skyriaus vadovė, rajono tarybos narė Regina Petrokienė. Yra daug įmonėje dirbančių specialistų, kurie verti Norvelitos garbės ženklo ir juo bus apdovanoti ateityje. Už kruopštų darbą ir lojalumą įmonei padėkos raštais apdovanota daugiau kaip 60 įmonės darbuotojų, tarp jų viena ir reguliariai, tarp įmonės geriausiųjų sąraše atsiduriančių Norvelitos senbuvė Aušra Daukšienė. Norvelitos personalo skyriaus vadovė Regina Petrokienė ypatingą ačiū sakė SOS komandos darbuotojams. Pasak jos, tai Norvelitos darbuotojų būrys, kurie nedvejodami sutiko tą pačią dieną bei iš ankstinio pasiruošimo leistis į komandiruotę Vokietijoje. Produkcijos gamyba komandinis darbas ir, kaip sakė įmonės savininkė Viktorija Kenstavičienė, visi Norvelitos darbuotojai verti tik gražiausių padėko žodžių. Praėjusiais metais keitėsi ir Norvelitos vadovybė. Nuo 2012 metų spalio mėnesio šiai žuvų perdirbimo įmonei vadovauti pradėjo Vidmantas Globys, iki šiol 7 metus ėjęs finansų direktoriaus pareigas. Lietuvos ir Norvegijos uždaros akcinės bendrovės Norvelitai kūrėjas ir vienas iš akcininkų Jordanas Kenstavičius pasitraukė iš generalinio direktoriaus pareigų ir tapo įmonės valdybos pirmininku. Po gražių sveikinimų, apdovanojimų ir padėkų metas linksmybėms, kurios kaip visuomet buvo įspūdingos.
Savaitgalį internetiniuose portaluose pasirodė informacija, kad beveik 80 tūkstančių Lietuvos gyventojų iš vandentiekio gauna fluoru persotintą geriamą į vandenį. Pasak Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos, fluoras nustatytam ribą viršė 103 vandenvietėse, tarp jų ir Raseinių rajone. Už visą respubliką negalėčiau kalbėti, kadangi neturiu tokios informacijos, kad ten patikslint. O pas mūsų iš eksploatuojimų 46 vandenviečių, tai dviejose vandenvietėse būtų pagėdaujamas geresnės vandens kokybės, geresnės kokybės standartai. Čia turime mini florą. Nes daleiskim yra giliuose ir nemakčiuose, kalbėkim tai, problematiniai sprendimai. Tai viršė normas giliuose truputėlį ir šiek tiek nemakčiuose. Turim suderinimą su valstybinė maisto veterinarijos tarnyba, kas liečia gilius, tai yra leidžiama eksploatuoti, žiūrėti pastoviai, siekti tą gręžinį, kadangi fluoro kiekis yra sviruojantis, gali būti mažiau, gali būti daugiau. Kadangi ten yra randama 1,7, kai yra leidžiama 1,5 mg litre, o kas liečia nemakščius, tai šią vasarą planuojama naują gręžinį atlikti kitose sluoksniuose, kur atlikus žvalgybinį gręžinį, aš manau, mes rasim vandenį jau be nefluoruotą. Kas kiek laiko yra atliekami tokie vandens tyrimai? Vieną kartą metuose. Kaip dažnai gali, sakykime, kisti to geriamo vandens kokybė ir jeigu jinai kinta, tai kodėl, kokios priežastys galėtų? Nu, čia sunku pasakyti, matot, yra požeminiai vandenis ir atsakyti, kodėl jis kinta, tai tikrai negalėsim, va, paprasčiausiai tik tai stebėjimą būdu, sutankinsim stebėjimas, galbūt 3-4 kartus į ketvirtį posykį stebėti tą florą kiekį. Be nemakščių, ką mes jau lygti ir kalbame, kad galbūt situacija šiemet keisis, ten bus ieškoma kita vandenvietė. Kokie yra dar numatomi projektai, būtent kas liečia geriamo vandens kokybę mūsų rajone? Dabar šiuo momentu daugiausiai esam susikoncentravę į nuotekas. Nuotekų tvarkymą, kadangi jeigu aš tik tai galiu palyginimui pasakyti, vandentiekio tinklų mes turim kažkur tai apie 300 km, kai tuo tarpu nuotekų turim tik tai apie 90 km. Tai šiaip viskas yra orientuota į tai, kad gerinti nuotekų surinkimą. Tai yra pagrindinis dalykas. Sakykime, jūsų kaip specialisto vertinimas, tas fluoras, apie kurį čia taip garsiai buvo trimituojama savaitgalį, daro kažkokią tai žalą, kenkia žmogaus organizmui. Kodėl dabar iš viso šito yra toks skandaliukas padaryti? Nu, matot, gal kai kur to fluoro tikrai labai daug randama, kur viršė ten visą galbūt tą logiką sveiką ar kažkas tai panašaus, nes daleiskim, vėlgi grįšiu prie tų pačių gilių. Jeigu ten yra 1,7 tik tai, o yra 1,5 leidžiama, tai tikrai, kad kaip pavyzdį galiu pasakyti, žmogus naudoja 3 litrus vandens geriamą, daleiskim, dieną. O plaunantis dantis su floras pasta, tai man atrodo, to floro gauni tikrai daugiau negu tuos 3 litrus vandens išgeręs. Nu, čia tokia gaidelė galbūt retorinė. Tai jau tik tiek galim pasakyti. Tai tiek šio vakaro žiniose. Jūsų dėmesio lauksime rytoj, lygiai 18 valandą.